Kas čia toks Firebird? Thunderbirdas. Thunderbird. Žinai, šiandien devintų, matęs tų posakius. Žiūrėjai, šiandien parodysiu, ne? Dar žmonės šneka apie audio, žinai. Čia originaliai taip rimtai? Eik tu gal. Šiam devintų. Geras. Prikala. Taip, kad jokia čia naujovė. Nu. Geras. Elektriniai sėdynė. Na tai jo, bet čia šitaip ir bambasi, tai pas amerikonus irgi čia nieko stebuklingo yra. Žia, nu užsidaryk kalendarius. Ir dabar įsistatyk tavo yra. Viskas. Na tu po, tu darai duris. Duris tritu. Geras. Čia kad stauras amerikonas tilptų išlipti. Tai va čia turim problemėlę tokia, kad jisai sunku kai kuris pats, jeigu gazo neduodė, tiksliau nepaspaudė, jau čia kai paspaudė į gazą, kadangi karburatorius senas geras, tai jisai būtent kai spaudė į gazą, jisai išvirkščia kūro, taip sakant, dirbant variklį, kai jis pustelni gazo, kad staigiai sureaguotų ir primtų apsukas, tai jisai išvirkščia papildomai kūro, tai mes man užgesindu pagazuojam kelis kartus, kad išvirkštų kūro ir tada jisai užsikūrė. Arba ne. O kas čia buvo? Arkingas jau. Arkingas? Jau, iki galo ir dabar pamandyti jo. Nu, bet nestebuklingai vyresi ir nestebuklingai dirba. Arkliukas, tai pažiūrėsim kažką gal. Ten aišku, kad su karbo reikalai yra visi, tai čia tokių metų. Visko gali būti su juo čia. Na ir čia turim big bloką, 4-8 kubiniai centimetrai. Kažkaip čia, na žodžiu, čia amerikoniškai kitaip išimat. Kaip čia litrai gaunas? 7? 7 žodžiu. Big blokas. Nešuns pipas. Iškiai važiuot ir šitas nebungai. Na aišku, čia standartas gal ne taip jau stebuklingai pagal litražą, bet iš jų padaro, tai visai neblogų dalykų. Na ką, leidžia biškį tas karbas čia. Greičiausiai čia reiktų jam rem komplektų. Reiktų perrinkti ir mūtųse. Taip, ką mes čia turim? Čia šitais karbais nesu baisiausias kažkoks specialistas, bet išstudijavus galima čia viską suprasti. Turime N62 varikliuką, problemėlis čia yra, kad degino tepalą, tai vauštų gumenės keisim. Ir dar vis dalykas antifrizą leidžia, tai radom, kad leidžia ten, kur vamžiai įsimauna į vandens pompą, matosi hermetiko pritipliauta, nu žodžiu, kažkas daryta, nedadaryta. Tai ardykim ir žiūrėkim, ką turim. Dar čia tuos vamzdukus pakeisim, kur, taip sakant, aplink žvakės, nu, žodžiu.
tokie irgi nebuvo jie keisti, o štų nektaro tarpinės minkštutėlis, nu ir sakė, kad keistos čia nesiniai visai, tai tas paliksim senas. Ir dėl grandinių, tai pažiūrėjau šiaip, kad degimas labai, nu, puikiai stovi viskas ten, kur reikia, ir šiaip nėra išdilimo, nesimato, kad būtų įtempėjęs, per daug įtempęs. Tai gali būt, kad keistos arba labai gerai išsilaikė, nu, bet kokiu atveju. Tai imsim šitą visą gabalą dabar Valvetroniko, čia šito variklio N62 išsiima visas gabalas, nereikia ten gaudyti tų koromislų ir ten kaip, viskas taip sakant lieka vietoj, tai labai patogiai. Na ir ką galim čia matyti, tai šiaip viskas labai neblogai, čia jau kiti nepadilę velenėliai, jokių išdilimų nėra, tai smagu, gerai. Šiaip variklius matosi prižiūrėtas, taip sakant, tą palaikėsti. Tvarkingai viską, vanusų tie žiedeliai šitai irgi neblogai atrodo, tiksliau gerai atrodo, nėra nei šona išdėlė, nei čia tie ištūžę fiksatoriukai, tai žodžiu viskas čiki. Just follow, take everything you can find. M57 varikliuko alsuoklio filtras, kam žinomas, kam nežinomas, jisai žodžiu visokių reikaliukų gerų ir negerų gali padaryti. Tai vienas žodžiu variantas, aišku, jį reikia keisti, kas tepalų keitimą, arba kitas variantas yra dėti separatorių. Separatorius buvo naujesniuose jau dedamas originaliai, bet senesniuose kaip E39 ir kai kurių E7 dar, tai būdavo filtras. Taip pat ir M47 lygiai tas pats reikalas, tik tai, kad ten biškis kitoks tas filtriukas, nu tiksliau, nu ir filtras, tai separatorius, taigi reikia tiesiog pasirinkti, kuris tinkamas. Taigi turime Evo 8, smagus modeliukas, nors iš tikrųjų dar nesu važiavęs su juo, su šis jokių Evo neteko važiuot, bet čia jo gaugytis, įdomu čia originalas, jaučiu, kad ne, bet smagiai viskas įtaisyta, panašu, kad biškį pamodintas, turim čia problemėlių, kad kartais traukia, kartais netraukia, šiaip ten važiuoklę reikia patikrinti tokių lengvų, paprastų darbelių patikrų, tai žodžiu. Turimsim, jis granatą liktai traška, turbo timeris, white bandas, boost gaugiai, dar porą kažkokių tai reikaliukų jaučiu slėgiai kokie ir temperatūros. Ta turbina užbūdė. Nežinau, kaip jie čia būdinga, bet... nežinau.
kažkas su to slėgiu čia ne to. Manau, kad turėtų žymiai anksčiau užpūsti ir visada užpūsti, o ne kartais. Granata tai tiksliai traška, atrodo, kad dešinė priekinė, tai savarysim, pažiūrėsim, kaip ten kas atrodo. Na ir ką mes čia turime. Matom, kad čia yra aktyvus, taip sakant, amortizatorių kietinimo, minkštinimo reikalas, kur, nu, gali, taip sakant, salonį sėdėdamas pasikietinti arba pasiminkštinti važiuoklę. Arba nuo važiavimo sąlygų ten visaip gali prisiprogramuoti, priklauso dar ir nuo naujumų. Toliau matom, turim EGT sensorių, exhaust temperature sensorą. Toliau, ką dar mes čia matom, recirkuliacinis neoriginalus kažkoks įmestas jau. Aišku, patobulinimų pridaryta ši čia ir šiaip nesu tikras, bet man atrodo, kad čia turbo neoriginalas. Gal dar originalas, gal ir klysto šia jų, labai nėra, kad labai pažinčiau čia tų evo. Toliau čia turim slėgio reguliatorių turbos, galim daugiau mažiau slėgio padaryti ir kadangi mums slėgis grybauja, tai gali būt, kad jisai grybauja. Bet gali, aišku, ir strikt kažkas, tai čia matom vis gaitų integruotų kojelį, žiūrėjau, na, išėj vaikščioje, nu, nėra kad užstrigus, tai, žodžiu, dar su kompresorium pabandysim paputeliot, pažiūrėsim, kaip čia reaguoja. Dar mačiau dar žarnelį vieną paizoliuotą su izolkė, tai žarnelės turbūt pakeisim iš karto čia visas tas naujas akminis. Čia iš bovo eina tvarkingai įsirbimą, tai čia nieko blogo negali būti. Pats bovas, aišku, dar irgi yra kažkokia galimybė, kad stringa. Oro filtras, matom, jau, taip sakant, atgyvenęs, nes, žodžiu, nu, purvinas jau labai. Čia realiai reiktų jį kaip minimum išplauti, bet geriausia ir pasikeisti. Alsuoklis padarytas į lauką tiesiai iš vaštų dangtelių, už tai biškį tepaliukais šikalioja. Nėra kečkeno, taip sakant, šiaip tai net nežinau, nėra gal labai ypatingas reikalas. Ai, bet čia yra čia dar alsuoklis, kuris eina vėl nežino kur, ten jis turbūt kaip originaliai, ten taip ir paliktas spėjo. Nu jo, nes čia buvo originaliai turbūt iš čia dar jis, nu šitą, taip sakant, ai, nors čia negalėjau, tad čia prie filtrų. Šiaip matosi, kad senokai jau yra darytas šitas visas setupas ir įdomu, kas čia šis buvo padaryta, nu, kas turėtų būti, nes akivaizdu, kad taip neveikia, kaip turėjo veikti. Kas šitoks per solenoidas numestas kažkokį belę? Gali būt, kad originalus slėgio reguliatorius. Šiaip klausimas dar, kas čia pajungta. Sprendžiant iš to, kad čia yra dar srauto matuoklį palikta originali, tai čia bus arba originalus kompas perprogramuotas, arba iš jis neprogramuotas, tik tai čia belės setupas padarytas ir kažkas tipo geriau. Arba programuojamas kompas ir kažkoks jisai carinis, arba nežinau, buvo keistas sprendimas priimtas, kad palikti šitą, nes realiai čia ant mapo padaryti žymiai yra paprasčiau ir patikimesnis reikalas, žodžiu, nu, nereikia srauto matuoklis tokius dalykus darant. Čia, aišku, mapas matomo originalas, su juo nieko nėra blogo, tik tai, kad jis greičiausiai daug slėgio nemato, bet čia gal nieko grandiozinio nieks ir nespaudė iš jo. Kažkokios kardelė čia dar girdisi barškaliuoja. Esmė, kad šiaip atrodo viskas čia normaliai dirba. Ta prasme, iš garso sprendžiant. I didn't know I would meet someone like you. I didn't
tai panašu, kad sutvarkim tą bovą, bent jau dabar tikrai geriau negu buvo, nes prieš tai nutidėm, smai, kad jisai jau senas yra pagyvenęs, kaip visas šitas setupas. Tai, nu, nereiškia, kad čia viskas parėjo, bet esmė, kad bovas, tai jau buvo pavargęs, bent jau tuo, kad ten tas tepalas, nu, vis tiek, kur yra žiedeliai, stumokliukas vaikščioja ant jų ir ten tepalas sutirštėjęs, stipriai sukietėjęs, ten normaliai nevaikščiojo, skersai stovėjo ir matysi, kad ir dirba jisai skersai, tai greičiausiai čia toks inžinerinis biškiai feilas yra, nu, bet žodžiu, yra kaip yra, bet esmė, kad dabar išvalėm viską, sutepėm, vaikščioja kuo puikiausiai, atsistoja, užsidaro normaliai, kaip matyt, nes prieš tai neužsidarė nenormaliai. Ir tiek, tai va, žodžiu, dabar turi būti gerai. Dabar užkursim, šildysim, tai pasijungsim paskui ant kompo, pažiūrėsim parametrus važiuojant, kaip slėgis kyla ir šiaip kaip važiuoja. Tai galbūt čia bus kaip ir fixed, o paskui toliau jau žiūrėsim toliau. Ties redlainu, jinai tik tai pasiekė pilną būstą. Pažiūrėkime, kokių reikalų galim rasti čia dugne. Tai matom, šiek tiek leidžia dėžys tepalą čia pro kažkur, neaišku, kur nuo aukščiau. Bet lygis geras, tai reiškia nedaug. Toliau čia viskas kaip ir neblogai. Dar kliba kardano kryžmiai trupučiuką. Ir čia turim galinį reduktorių pasišikaliojus į tokį. Šiek tiek ir laisvumas yra čia iš reduktoriaus, iš pusėšių, bet čia toksai plus minus natūralus nusidėvėjimas, kadangi, nu, metų turi mašinai. O dėl apsišikaliojimo, tai matom, kad yra pusėšis dešinys neužsifiksavęs, tai galbūt to fiksatoriko nėra, žodžiu, išimsim, pažiūrėsim kaip tenkas ir kad užsifiksuotų reikia. Ir taip pat patikrinau tepalo lygį, tai žodžiu, jisai labai žemas yra, ta prasme, nu, tikrai per mažai. Reikės da pilt ir aišku jisai žemas vien dėl to, kad tas pusašis neįsimovęs iki galo ir leidžia tepalą. Dar kas liečia reduktorių, tai matom, kad čia kažkokie užvirinti štuceriai yra. Čia aš taip įtariu, kad originaliai plokiruoti kažkokia, tai aktyvavimas, hidraulika, kažkaip nežinau čia buvo. Bet jau spėjų nėra. Ir dar įdomus dalykas, kad reduktorių ištampilas dviejų tipų tepalai yra kažkaip atskirai, žodžiu, gaunasi vienas ATF'as į vieną galą, o šį čia reduktoriaus tepalas jau. Išsiaiškinom, kodėl vėlai užpučia turbina. Tai vienas dalykas yra, kad čia yra didesnė turbina įdėta jau. Ir kitas dalykas, tai vaizdgėtis taip sureguliuotas ar tai nesureguliuotas, kad gaunasi, kad jisai visada praviras lieka. Dar ką radom iš važiuoklės, tai amortikas atsileidęs yra šiek tiek štokas, tai tiesiog priveržti reiks. Gale girždukai kliba. Ir dar viena, sakyčiau, technologinė klaida padaryta. Tai kad sudėtos šitos veržlės, kurios yra aliuminės, nu kaip ir nieko čia tragiško nebūtų, bet esmėtume, kad jos tos veržlės turi žymiai ilgesnį sriegį negu standartiškai. Ir jom būtinai yra reikalinga ir špilka, kad būtų žymiai ilgesnį. O čia špilkos originalios paprastos, trumpos. Veržliai užsisuka nedaug palyginus, o aliumas yra žymiai silpnesnis už geležį, tai gali išlupt. Nu, o dabar užputė nuo 3 kažkur tai. Tai žodžiu, fixed. Šiek tiek teko pasilinksminti su važiuoklepėm, o čia būna tokių variantų, kad į pūvą, ypač suvediminiai varžtai, į salim bloką ir taip sakant, tu varžtų negali išsukti, nes jisai įpuvęs į salim bloką, jis kartu sukasi su salim bloku arba visai nesisuka. Tai variantai tokie, kad pjaunam žodžiu skersai abu galus jo, kad išimt šakę ir tada keičiam salim bloką arba visą šakę. Tai būtent tokius reikalus ir darom, žodžiu pjaustom, išimam gabalais.
Ir šiuo atveju tai vienus blokus ar taip ar taip jau keitėm, bet čia šitos viršutinės pakeičiau. Ir aplamai tos viršutinės šakės nereikėjo nieko keisti, tik tai kad žinojau, kad reikia suvedimą daryti, reikėjo sujudinti, pažiūrėjau, kad nejudinu, tai ką vis tiek suvedimą reikia daryti. Tai paėmiau, nupjovau čia irgi viską pakeičiau, rembloką sudėjau, naujus varžtus sutepiau, kad, nu, išeitų suvedimą padaryti.